Sveiki, mėly bičiuliai, su jumis sveikinasi Jaunimo naujienos. Rugsėjo 10 dieną Libiją užklupo galinga audra Daniel, kuri prieš tai praūžė pro Graikiją, Bulgariją ir Turkiją. Kalnuose virš Dernos uostamiesčio sugriuvo dvi užtvankos, iš kurių išsiliejęs vanduo nuplovė nemažą dalį šio miesto. Anot Libijos rytinę dalį prižiūrinčios vyriausybės žuvo daugiau kaip 5000 žmonių. Tačiau Dernos meras savo ruožtu tikina, kad vien jo mieste žuvusiųjų gali būti apie 20 000. Rugsėjo 8 dieną, penktadienį, Maroką supurtė stiprus žemės drebėjimas, o savaitgalį šis pasikartojo dar kartą. Skaičiuojama, kad žuvo beveik 3000 žmonių, panašus skaičius yra sužeistų. Atsižvelgiant į šiuos įvykius ir norint parodinti bent minimalų palaikymą, kartu su Ahmadu, kuris yra kilęs iš Libijos, bei veda kickbokso, mišrių kovos menų ir imtynių treniruotės Mažeikiuose, šias treniruotės lankau ir aš, prieš kelias dienas po treniruotės padarėme palaikymo vaizdo įrašą Marokui bei Libijai. Support Libya! Support to Morocco! One more time. Support Libya! Support Morocco! Išvertus tai reiškia palaikom Libiją, palaikom Maroką. Šį vaizdo įrašą Ahmadas įkėlė į socialinius tinklus ir už šį palaikymą jo tautiečiai mums išreiškė padėką. Ahmadas Lietuvoje yra sukūręs šeimą, turi 4 vaikus. Treniruotėse jis moka ne tik kautis ir intensyviai sportuoti, tačiau gerbti priešininką, salę, kurioje sportuoji, trenerį bei apskritai visuomenę, aplinką. Tokios tragedijos tik dar kartą parodo, kokia motulė gamta yra galinga ir kaip žmogus turi jai paklusti. Tad nuoširdus palaikymas Maroko ir Libijos žmonėms. Iki.